Sveiki visi bičiuliai, šiandien vėl esame toje pačioje vietoje prie ežerėlio. Nušniojo lietus, išmaudė mūsų užuovėjas, visos kiauriai šlapios, patys beveik, dar ne šlapia, bet tokie drėgnoki. Ir ką, ir bandysim čia trečią naktį jau iš eilės gaudyti karšius. Tai vat, pirmą naktį keletą pagavom, antrą naktį daugiau, ši bus trečia naktis. Vėl užsitaisėm startinį šėrimą pasidarėm. Ten, nežinau, kas ten buvo dabar, koks ten pašarėlis. Iš seno turėjom, iš praeitos nakties likučius ir genloką dar sumaišėm feederio. Tai vat, o dabar vėl išsumaišysim dabar geresnį šiek tiek jauko, VD serijos, kadangi sekmanis tai negavom lorpijo, tai teko iš viskų prekybcentrių pirktis. Tai realiai pašras, kas buvo prekybcentrių, tą ir radom. Tik dar va bioaktivatorius iš anksčiau yra likę. Ir iš aparato pasiėmėm dzikūnų. Su, dzikūnai ten ne pinkos, tokios daugiau gal dzikai pagal dydį. Tai va, susimaišysim pašarėlį, pastartins jau, kaip sakiau, padarytas. Ir pradėsim gaudyti. Dabar kažkur yra apie 4 valandas jau tuoj bus. Ir sėdėsim per naktį, sėdėsim iš ryto. Ir sėdėsim dar šį vakarą, tai vat. Ką, maišom pašarus ir varom žiūrėti dugnyje. Turim net pasiruošę šiukšliadėžę. Matot? Nešiukšlinkit pakrančių. Turim pašarui bioaktivatoriaus. Neturim karasiją VD, neturim svetbrimo VD leiko, ežero, karšinio ežerė skirto gaudyti pašaro, tada turim karšinio klasikinio pašaro, turim 4 dėžutės, nežinau, čia kaip pingos, kaip dzikūnai į pašarą sumest, tada turim kukurūzų, ir turim skonį. Skonis yra braškė. Irgi karpiam karšiam. Ir ką. Bandom šitą visą ūkį susimaišyti į kibiriuką. Pasiruošim. Ir pradėsim gaudyti. Pastambintas toks jaukas bus. Viskas, pasimaišo. Jo, kvepia tokiam kaip braškiam, kaip nežinau, vanilė kažkuo. Įdomus. Tai va. Gaudysim ir šersimės su tokiu pašariuku. Apie pačią mano sistemą. Dabar pakalbėsim. Pirmiausia dedu kembriką, tada suktuką, tada kitą kembriką, tada galo rišu suktuką su karabinu. Jį segu šeriklą, kokia jums patinka, gali sakti, ir ant suktuko rišu 0,25 mm storio valą. Tai atvadas gaunasi toksai. Kažkur nežinau, kiek čia, tai koks geras sprindis. Su kilpa gale ir ta kilpa įsiveria jau pavadėlis su 0,15 floriko. O gale štai tokį kabliuką dedu. Tai va.
kol ne vakaras, kol ne naktis užšaras kimas. Va toks šušarekas. Iš vis. Nes tikrai su kiekvienu užmetimu postipriai būna uždaužo. Blema, man tai vat... Kaip tau? Kalašniko automatą aš nespėjaučiu. Pakirti nėra, bet daužo taip konkrečiai. Visą komandą taip pat buvo. Visą laiką. Zikun. Va ten va. Na, bet nieko sutems. Pamatysi tas. Turčiu išsipinę, bet... Duok. Ava. Taip. Net man būtų kybė ir kada aš to nenorėjau žinoti, aš kodėl raudžiu. Man sakau, jau pasportuos tiek to. Net besportuojant laukė rimtų, žinai. Man taktika ten, kad sėdėsim, čipėdė, pysim, man buvo ir nieko neveiksim, snausim, sutipsės, pakirsim ir beig fišus, taip pažiūrėjai, marom namo, nesidarom matų šitaip, teks dirbti, karoči, nieko, nu. Labai įdomus kvien. O, va čia tai eina, va čia tai eina, na, čia geras, va tokios. Na, man, smurgėlės. Tai žinai, toks, kai užlenkit, galvoju, kad karštis, pažiūrėk. Na. Sėdi raudės prie stalo. Toms, tą langą. Aš yra. Apsičiuoju. Apsičiuoju, kreivuoju. Here we go.
nemėtysime lentos. Taip, aš tai nemėtų, žinau. Visi sako, tai buvo, bet čia nelentos, bet... Kuris ir kas reikia? Jeigu įkinta, tai va būtent. Jeigu nelentos, tai neliukų. Vėl vakaras identiškas vakaryčiam vakarui. Vėl pasižiūrėtas saulė ten anam krantė. Ir tada, kai aš buvau ant lydžiuone, lygiai tas pats. Sakau, pizė. Ten, ne, saulė kažkaip leidėsi, čia nieko. Tas atspindys viso ežero, viso dangaus matosi. Pirmiausia, kad žiauri gerai čia. O čia pasirodo pastovi kaip. Po to vėl nusikirpau, susirišiau, nes vėl barzdas atsibynė, žodžiu, žaidžiam žaidimus. Ilgesnės pertraukėlės grįžtam į trasą. Sakau, turim pirmą karščioką. Naktinį. Atsieksiu žinoma. Int gerai davė, dar neiškeli. Toksai. Piktas. Tai va. Sėdėm. Eina garas. Pusė 12 nakties. Ką tik pirmą karšį įkalėm, toliau mėsim ir žiūrėsim, kas ateis. Ne, dar. Dar atsargiai.
kapas. Ką žinom, bus kapų sekylo? Kelkai tu jį. Dės? Dės. Labas rytas, na jau laba diena, gal sakyt reiktų, vidurdienis. Atsikėlėm, nežinau, 8 kokia. Po visų žvejybų, tai va, pažvejojom gal iki kokios antros ir nuo antros svarėm pamėgoti ir vėl viską pramėgojom, bet iš vakaro tiek prigaudėm, kad, na, tiesiog nesigailim, palsėm ir toliau varysim. Tai va, naktis buvo superinė, prigaudėm karšių. Keletą nemažų papuolė, sudirbo pašariukas, sudirbo dzikai, kažkur nuo 11 valandos šitame žiūrė nebedaužė raudės ir pradėjo kipti karšiai. Nu ir iki dviejų pasėdėjom su tais karšiais, smagiai pataškėm juos ir va, lyko paleis žuvį ir viskas. Jau gerai žuvies. Šitas bigfišas. Ir va šitas bigfišas. Stoik. Smagus. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki.